Šią savaitę Delfi portalo skaitytojai rinko stilingiausią TV laidų vedėją. Į šį titulą pretendavo Jurgita Jurkutė, Rūta Mikelkevičiūtė, Violeta Baublienė, Violeta Repčenkaitė Vosylė, Ugnė Skonsmonaitė, Aistė Stonytė, Sandra Daukšaitė, Asta Stašaitytė, Daiva Tamošiūnaitė Budrė, Ieva Šimukauskienė. Nuoširdžiai ir kolegiškai sveikino Jurgitą Jurkutę. Interviu su stilingiausia TV laidų vedėja parodysime kitoje laidoje. O dabar interviu su jūsų išrinktaja, stilingiausia dizainerė Ramunė Pekautaitė. Delfi skaitytojai praeitą savaitę stilingiausių dizainerių kategorijoje išrinko dizainerę Ramunę Pekautaitę. Su tuo aš tave ir sveikinu. Noriu tau iš karto įteikti mūsų simbolinį ženkliuką, kur gale metų bus dar vieni apdovanojimai, kur žmonės iš visos krūvos gražių žvaigždžių, įspūdingų dizainerių, šiaip žmonių, bus sudėti visi į krūvą ir kur dar bus balsam ir tada jau bus metų stilingiausias vyras ir stilingiausia moteris. Tai Ramunė, kaip manai, ar stilius yra įgimtas dalykas? Man aišku labai smagu, kad buvo taip įvertinta ir gal tai mane ir nustebino, nes aš visada daugiau rūpinuosi savo klientėm, jų išvaizdą, stilingumu, o pačiai to laiko nelabai lieka. Manau, kad taip, stiliaus pajautimas yra įgimtas, bet aišku kažkiek galima to išmokti, bet manau, kad vis tik tai yra įgimta. Grožio paslaptis kur slypi? Ramunės Pekautaitės grožio paslaptis, nes kad graži, tai turbūt visa Lietuva ir taip pritaria. Aš visada su siaubu šito klausimo laukiau. Pirmą kartą tokį klausimą. Ir tai taip, kažkada nesinai mačiau Laimos Vaikulės interviu, kai jai buvo užduotas toks klausimas. Pats tikriausiai ir uždavė. Anksčiau man norėdavosi, kad man visi sakytų, kokia aš protinga, kokia gabi. O dabar, aišku, labai smagu, kai esu stilingiausia, kai gauni komplimentą, kad tu labai gražiai atrodai. Norėčiau atkreipti dėmesį į televizijos laidų vedėją Sandrą Daukšaitę, kuri kasdienybėje atrodo puikiai. Sandra, neleisk, kad tave paverstų spalvotą papūgą ekrane. Nes šiuo metu tavo kostiumai vedamoje laidoje primena vintažinės krautuvės asortimentą. Daugeliu televizijos laidų vedėjų norėčiau palinkėti lygiuotis į Aistę Stonytę, kuri puikiai ir išlaikytai atrodo ekrane. Norėčiau pagirti Rūtą Mikelkevičiūtę už puikią laikyseną televizijos ekrane bei ryškias spalvas. O įspūdingai moteriai Jurgitai Jurkutei norėčiau palinkėti, kad nesirinktų suknelių iš pigių audinių bei undinės formos siluetų. Daivą Tamošiūnaitę Budrę norėčiau išskirti už savitą stilių bei nepataikavimą kičui. Brangios televizijos žvaigždės, nesupykite, kartais televizija iškraipo realybę. Kasdienybėje jūs tikrai atrodote elegantiškai, išskirtinai bei stilingai. Kita mados ryto laida tiesiai iš Maskvos. Iki.